Vilniečiai Audra ir Virginijus iki vedybų mokėsi, tobulinosi ir dirbo užsienyje. Atėjo diena, kai nutarė sukurti šeimą. Abu turėjo gerus darbus, gyveno Virginijaus bute ir pradėjo statytis kotedžą Vilniaus priemiestyje. Jeigu Virginijus ir Audra pasirenka santuoką kaip šeimos kūrimo būdą, kaip kūrimo formą, jie įgyja ir tam tikrą naują teisinį statusą. Tampa sutuoktiniais, o tai reiškia atsiranda papildomos teisės ir tam tikri nauji įsipareigojimai, kas nebūdinga, sakykime, kitiems asmenims gyvenantiems galbūt kartu arba apskritai gyvenantiems viengungišką gyvenimą ir panašiai. Tos teisės ir pareigos gali būti skirstomos pirmiausia turtinio pobūdžio ir neturtinio pobūdžio. Na, bet kokiu atveju yra toks pasakymas, kad tas, kas sudaro santuoką, susisiaurina teises ir pasidvigubina pareigas. Bet galbūt tai nebūtų visiškai teisinga, kadangi teisių ir pareigų apimtis yra daugmaž vienoda. Tiek atsiranda įsipareigojimai ir kito asmens atžvilgių, tiek ir, sakykime, jeigu vėliau turės jie vaikų šitą porą, tai vėlgi bus atsakingi už savo vaikų auklymą, bendravimą su jais, dalyvavimą, sprendžiam tam tikrus klausimus ir panašiai. Jie tampa lygiateisiai atstovai, sprendžiant visus susijusius klausimus tiek su turtu, tiek kas liečia jų, sakykime, vaikų auklėjimą. Tai šiuo atveju mes galime kalbėti, kad neturtinio pobūdžio teisės, tai ką jie įgyja, tai būtų pavardės pasirinkimo alternatyvos, tai Audra galėtų rinktis, sakykime, pasilikti savo ikisantuokinę pavardę arba rinktis Virginijaus pavardę kaip bendrą, galėtų ir pridėti prie savo pavardės Virginijaus pavardę ir panašiai. Lietuvos teisė šiuo atveju yra labai lanksti ir pasirinkimų galimybės yra didelės. Toliau vis dėlto ir vienas ir kitas įsipareigoja. Ta pati gali, norėčiau pastebėti, padaryti ir Virginijus. Lygiai tokia pat teisė yra pavardžių pasirinkimo atžvilgių kaip santuokos pasiekmė. Kitas momentas tai vis dėlto yra neturtinio pobūdžio santykiai, tai yra lojalumas, moralinė parama, ką kalba ir mūsų, sakykime, įstatymai, civilinis kodeksas. Iš tikrųjų tai yra pakankamai svarbu, kadangi bet kokiu atveju žmogus darė santuoką, jis jau įsipareigoja veikti ne tik savo interesais, bet ir šeimos labui, atsižvelgiant į kito, reiškia, sutuoktinio poreikių tenkinimą ir panašiai. Lygiai taip pat ir moralinė parama. Tai sakykime, šiuo atžvilgiu mes turim tą bloką neturtinių teisių ir aišku, kitas neturtinių teisių blokas yra susijęs su vaikais. Turtinės teisės, jos yra reglamentuotos plačiau, atsiranda įsipareigojimas materialiai remti vienas kitą, proporcingai prisidėti prie šeimos poreikių tenkinimo pagal kiekvieno gaunamas pajamas tinkamai. Ir vėlgi mes galime pastebėti, kad turtas, kurį įgyja ir kurį įgys, sakykime, Virginijus ir Audra, jis įgys tam tikrą, vėlgi, tam tikrą specifiką, tai bus vadinamas bendra jungtinė nuosavybė ir tai būtent yra skirtumas jau nuo tų asmenų, kurie gyvena nesudarę santuokos. Tai šiuo atžvilgiu mes galime kalbėti, kad tam tikrą turtą, kurie jie turėjo iki santuokos, tai bus jų asmeninė nuosavybė, jie jį valdys, naudos, disponuos savo nuožiūrą, bet visa kita, ką jie įgys po santuokos sudarimo, jau vis dėlto tas disponavimas ir naudojimas bus susijęs su tam tikrais apribojimais. Jau vis dėlto reikės ir atsiklausti ir naudoti turtą, sakykime, bendram poreikių tenkinimui ir panašiai. Tai tam tikri yra ir leidimai būtini, ir rašytiniai sutikimai, ar pardavimą, jeigu kokį norės atlikti, sakykime, nekilnojamo turto, arba vėlgi įsipareigoti atitinkamai tretiesiams asmenims, tarkim, bankui, jeigu kreditą ims ar panašiai, vėlgi turi būti informavimas ir kitos sutuoktinio, nes nuo to priklauso tolimesni įsipareigojimai ir tų prievolių vykdymas jau gyvenant santuokoje. Dar vienas aspektas, kuris būtinas žinoti iš tikrųjų sukuriant šeimą, sudarant santuoką, būtent santuokos pagrindu, yra tai, kad tampa bendras ne tik turtas, kurį įgyja sutuoktiniai po santuokos sudarimo, tampa bendros ir pajamos. Kitaip tariant, pinigėliai gauti iš, sakykime, darbinės veiklos, intelektinės, autorinių atlyginimų ir visa kita, vėlgi jos yra modeliuojamos į tą bendrą katilą, vadinkime taip, tiesiog
Aišku, niekas jų nesidalina, kol neprireikia, bet pagal bendrą taisyklę kiekvienas iš sutuoktinių turi teisę į dalį tų pajamų, kurias gauna tas sutuoktinis. Tai šitas momentas yra svarbus ir apie jį dažnai pamirštama. Ir pamirštama dalybų momentų turto, kada vyksta santuokos nutraukimas. Audra 7 mėnesius padirbusi restorano vadybininkė pasijuto nėščia ir pristatė administracijai medicininę pažymą. Kavinės savininkas be įspėjimo atleido ją iš darbo, nurodydamas, kad dėl sveikatos būklės Audra dirbti nebegali. Jai buvo išmokėtas 1 mėnesio vidutinis darbo užmokestis. Vertinant darbdavio veiksmus, galima teigti, kad darbdavys pasielgė tikrai neteisėtai. Visos darbo kodekso nuostatos iš tikrųjų yra orientuotos į reglamentuoti, sakykime, tie darbo santykiai yra remiantis tam tikrais principais. Tai yra ir teisė pasirinkti darbą ir nediskriminuoti. Šiuo atžvilgiu mes galim kalbėti Audros atveju, sakykime, dėl santuokinės, šeiminės padėties, lyties atveju ir panašiai. Tai šie faktoriai, tie principai yra pakankamai svarbus, ne šiaip savo surašyti. Ir darbo kodeksas numato tam tikras labai aiškias garantijas. Tai yra būtent nešiosioms moterims ir asmenims auginantiems vaikus. Tos garantijos atitinkamai, negalim sakyti, kad tai yra tam tikra diskriminacija, bet yra diferenciacija, kad tam tikrų kategorijų asmenys turi tam tikras geresnės, sakykime, sąlygas arba privilegijas tam tikrų metų. Tai šiuo atžvilgiu mes galime teikti, kad darbo sutartis su Audra negalėjo būti nutraukta, darbdavys negalėjo nutraukti darbo sutarties, nes buvo pateikta pažyma apie jos nėštumą. Tai vis dėlto, jeigu asmuo pateikė, jeigu moteris pateikė pažymą, kad tai yra nėščia, tai darbo santykiai toliau tęsiasi ir yra tik tai keletas specifinių atvejų, kada ta darbo sutartis gali būti nutraukta. Tai jeigu mes kalbam apie trumpalaikę sutartį, tai yra, kuomet sudaryta 2 mėnesiams. Ir atitinkamai jau labai specifiniai atvejai, kada, sakykime, įsiteisėja teismo sprendimas, kurio asmuo tiesiog yra nuteisiamas, negali atlikti to darbo arba atimama teisė jam dirbti tą darbą. Taigi šie atvejai yra labai specifiniai ir labai konkrečiai apibrėžti. Taigi šiuo atveju Audra turėtų būti tikrai įsitikinusi savo teisumu, kadangi darbo kodeksas griežtai juodu ant balto parašo, kad tai yra imperatyvi norma, kad vis dėlto jokių išlygų ypatingų ar alternatyvų darbdaviui šiuo atveju nėra. Todėl iš tikrųjų jisai atleisti negali, nebent, kaip mano minėti, yra tam tikri aspektai. Ir kalbant, jeigu jis ketina tai padaryti, bet kokiu atveju vis dėlto jau yra pateikta pažyma ir įspėjimai yra būtini ir vis dėlto moteris turi dirbti, Audra turi dirbti, nebent jos netenkintų tam tikros funkcijos ir jau čia būtų dėrybų su darbdaviu objektas. Arba tiesiog tas darbas, to darbo būtų nepajėgi atlikti. Bet šiuo atveju yra vadybininkė, tai aš manau, problemų nėra tęsti tą darbą. Virginijai pasirašant sutartį, darbdavys pasiūlė 3 mėnesių išbandymo laikotarpį. Po poros mėnesių Virginijus gavo nepalyginamai geresnį darbo pasiūlymą. Tačiau pradėti dirbti reikėjo to jau pat. Jis pranešė darbdaviui, kad išeina ir pasiprašė būti atleistas per 3 dienas. Darbdavys atsisakė patenkinti prašymą ir pareiškė, kad Virginijus privalo atidirbti 2 savaites, taip pat sumokėti už 1 savaitės kursus, kuriuos lankė pradėjęs dirbti. Šitą situaciją yra įdomi ir turbūt pakankamai dažna ir praktikoje, kuomet mes kalbam apie išbandymo terminus paskirtus sudarant darbo sutartį. Bet šiuo atveju pirminis aspektas tai būtų ne tik Virginijui, bet ir tiem, kurie sudaro darbo sutartį, vis dėlto žiūrėti, dėl kokių sąlygų buvo sulygta. Visada turi būti darbo sutartį būtinosios sąlygos, tai aišku, darbo vieta ir darbo funkcijos. Kur dirbs, ką darys, kitaip tariant. Aišku, darbo užmokestis, nors nepriskiriamas prie būtinų darbo sąlygų, bet kokiu atveju darbo
apmokėjimas, tvarka jo, sakykime, tam tikros sumos, jos irgi turi būti nurodytos. Išbandymo laikotarpis, išbandymo terminas, jisai jau yra papildoma sąlyga. Vėlgi, galime sakyti, kad tai išbandymo laikotarpis gali būti nustatytas tiek darbdavio iniciatyva, tiek darbuotojo iniciatyva. Labai dažnai praktikoje būna vis dėlto darbdavio iniciatyva, kada darbdavys nėra įsitikinęs, ar tas asmo, kuris ketina atlikti tam tikras funkcijas, ar jisai susitvarkys su tom savo pareigomis, su tomis su to funkcijų atlikimu ar ne. Tai iš tikrųjų šiuo atveju, jeigu nebuvo pasakyta, kieno iniciatyva išbandymo terminas numatytas, tai atitinkamai priklausys ir įspėjimo terminai dėl atleidimo iš darbo arba atitinkamai Virginijaus noro nutraukti tą darbo sutartį. Lygiai tas pats pasakyta apie sumokėjimą už kursus, kvalifikacijos kėlimą ar sakykime, to darbuotojo, šiuo atveju Virginijaus, tam tikrų įgūdžių tobulinimą ir panašiai. Vėlgi, darbo sutartyje tai turėtų būti rašyta. Taigi Virginijaus darbdavys, reikalaudamas, kad būtų padengtos jo turėtos išlaidos už Virginijaus, sakykime, kursus, kuriuos jis lankė vieną savaitę, tai vis dėlto turėjo būti paminėta darbo sutartyje. Kalbant apie įspėjimo terminus ir likimą darbe, tą laikotarpį. Bet kokiu atveju darbo kodeksas numato, kad yra 3 dienos, tai ką padarė Virginijus. Ir šiuo atveju darbdavio reikalavimas atitinkamai dar išdirbti 2 savaitės. Jisai vėlgi gali būti vertintinas tikrai nevienareikšmiškai. Bet kokiu atveju, kadangi yra Virginijaus suinteresuotumas pradėti dirbti kitame darbe, tai ir jeigu mes žiūrime, kad darbo sutartyje nebuvo nustatyta išbandymo terminas, tarkim, nurodant konkretų subjektą, kad tai buvo darbuotojas ar darbdavys, tai galime teigti, kad vis dėlto pats Virginijus, ieškodamas savo tinkamesnio varianto, jisai teigia, kad jam šitas darbas netinka, nepatinka, jisai nepateisina jo lūkesčių, tokiu būdu jisai tikrai turi teisę pagal darbo įstatymus informuoti darbdavį per 3 darbo dienas ir nutraukti tą sutartį. Naujame darbe Virginijus susipažino su kita moterimi. Audros ir Virginijaus šeima ėmė griūti. Jie nutarė skirtis. Tačiau atsirado daug neaiškumų, sprendžiant jų nuosavybės klausimus. Ar daug kas pasikeistų, jei jie būtų sudarę vedybų sutartį? Iš ties, jeigu jų ketinimas nutraukti santuoką ir nutraukti tuos jų ryšius yra abipusis, tai vienas iš tokių greičiausių, jeigu imam laiko sąnaudas ir materialinės, yra santuokos nutraukimas bendrų sutuoktinių sutikimu. Iš ties, sutuoktiniai turi tokiu atveju sutarti ir dėl pačio ištuokos fakto, kad jie nebenori kartu gyventi ir vesti bendro ūkio, nebemato prasmės. Kitas momentas, tai jie turi sutarti dėl visų teisinių pasekmių. Tai yra dėl įgyto turto padalymo, dėl vienas kito išlaikymo, tarkim, jeigu reikia, jeigu yra toksai reikalavimas ir aprašymas dėl vaikų gyvenamosios vietos, jų, sakykime, bendravimo tvarkos, dėl jų išlaikymo, sumos, tie vadinami alimentai. Taip pat pavardės klausimas įsprendžiamas, jeigu buvo keista pavardė, netoks dažnas, galbūt netoks svarbus jis. Taip pat labai svarbus aspektas yra kreditoriniai įsiskolinimai. Kalbant apie turto dalinimą, bendro turto dalinimą ir kartu nustatant to turto priklausomybę ar vienam ar kitam, yra bendra taisyklė. Pirmiausia, sudaromas yra turto balansas. Yra sudedamas visas kumuliuojamas bendras turtas. Atitinkamai pasižiūrime pagal įgyjimo laiką ir panašiai, ką mes išskiriame į asmeninį turtą, kad jisai būtų nedalintinas. O iš bendro turto
mes tada atimam bendras skolas. Kitaip tariant, gal buvo imti ar kokie kreditai ir sakykime, ar iš fizinių asmenų skolintas ir panašiai. Atimam bendras skolas, kurias reikėtų padengti ir tada likęs turtas, jisai padalinamas, vėlgi, kaip minėjau, arba lygiomis dalimis, arba atitinkamai nukrypstant nuo lygių dalių. Tai tokiu atveju gali būti, kad, sakykime, galimybės lygiaverčiai išskaičiuoti pagal sumas ir tą turtą padalinti sutuoktiniams nėra, todėl kitam gali tekti kompensuoti dalį turto, sakykime, kuris viršyje bendrą dalį, kito sutuoktinio priteisto turto dalį. Tai tas vėlgi kompensacijų mechanizmas, jisai yra pakankamai dažnas, todėl kad, tarkim, automobilio mes per pusę nepjausime ir jeigu apskritai sutuoktiniai turi tik automobilį ir neturi kito nekilnojamo, tarkim, turto, tokiu atveju vėlgi gali būti priteistas tas automobilis, transporto priemonė vienam sutuoktiniui, o kitas turės, tarkim, išmokėti to automobilio dalį vertės pinigais tam kitam sutuoktiniui. Tai čia yra bendra taisyklė, kaip turi būti sudaromas balansas ir vis dėlto dalinamas ne tik aktyvas, ne tik turtas, bet ir pasyvas. Vis dėlto dalinamas ir skolos. Vedybų sutartis jau per civilinio kodekso įsigaliojimo nuo 2001 metų ir 2 metų vedybų sutarčių registro įsteigimo, jos iš tikrųjų jau tampa vis populiaresnės. Bet tai nėra 100% garantas arba tas, sakykime, saugiklis, kuris išspręs visas sutuoktinių problemas jų, sakykime, bendro gyvenimo pabaigos atveju arba apskritai kilus ginčui dėl vieno ar kito santykio. Vedybų sutartis pas mus orientuota reguliuoti tik turtinius santykius tarp sutuoktinių, gyvenant santuokoje ar ištuokos atveju. Ir tikrai negalime surašyti visų sąlygų, kurios galbūt liestų visus kitus santykius. Tarkim, labai dažnas atvejais nori parašyti sąlygą, kad vaikas ištuokos atveju liks gyventi su mama, tarkim, arba numatyti paveldėjimo tam tikrus elementus, koks turtas liks, sakykime, mirus vienam iš sutuoktinių ir panašiai. Iš tikrųjų, tokios sąlygos jos būtų negaliojančios. Ir šiuo atveju mes galim kalbėti apie tam tikro režimo, turto teisinio režimo pakeitimą. Tai Virginijus su Audra nebuvo sudarę jokios sutarties, nei ikivedybinės, nei povedybinės, gyvenant santuokoje jie irgi nesudarė. Tai kaip minėjau, jų turtas įgytas santuokoje tampa bendru. Jeigu jie būtų sudarę ikivedybinę sutartį, jie turi galimybę pasirinkti keletą alternatyvų. Pirmiausia, jie galėjo numatyti, kad visas turtas, kurį jie įgis santuokoje, bus kiekvieno asmeninė nuosavybė. Konkrečiai apibrėžti, sakykime, kad nebus susaistyti tuo bendro turto turėjimo faktų. Kitas pasirinkimas galėtų būti apskritai sukompliuoti visą turtą. Ir asmeninį, ir bendrą, kurį jie turės į apskritai bendrą turtą. Kitaip tariant, Virginijus, pavyzdžiui, galėjo parašyti, kad butas, kurį jisai turėjo iki santuokos, tampa jų bendra nuosavybė ir visas turtas toliau, kurį jie įgis. Tai kaip, tarkim, kotedžą ar panašiai. Tai šiuo atveju, nutrūkus jų santykiams, būtų dalinamas ir Virginijaus butas ir Audra turėtų teisę į dalį to buto. Trečia galimybė tai yra dalinė nuosavybė. Konkrečiai apibrėžti, kokiomis dalimis sutuoktiniai įgys tą turtą, kurį turės santuokoje. Tarkim, kad santuokoje įgytas turtas priklausys, tarkim, 2/3 Audrai, o Virginijai, pavyzdžiui, 1/3. Jau konkrečios dalis. Taip pat jie turėjo galimybę numatyti, kad tam tikras režimas, tas visiško atskirumo ar, sakykime, bendrumo, jis gali būti taikytas konkretiems daiktams. Pavyzdžiui, tik nekilnojamam turtui. Arba transporto priemonėms, ar sakykime, pajamoms. Galima buvo numatyti, tarkim, kad pajamos gautos kiekvieno iš darbinės veiklos ir visų kitų, sakykime, autorinių honorarų ir panašiai, jeigu tai yra svarbu, bus kiekvieno asmeninė nuosavybė. Kitaip tariant, Audra ir Virginijus būtų turėję didesnę veikimo laisvę
disponuoti tuo turtu atitinkamai ir galbūt išvengtų jo dalinimo problemų ištuokos atveju. Tačiau yra klausimų, kaip minėjau, susijusių su vaikų teisėmis asmeninio pobūdžio, kurių išspręsti vedybų sutartis negali, taip pat negali išspręsti imperatyvų. Tai šiuo atveju uzufrukto nustatymas Virginijaus bute paliekant audrą gyventi ir naudotis, iki kol vaikas jų sulauks pilnametystės, jisai vedybų sutartimi apibrėžtas būti negalėtų. Todėl, kad tai yra griežta nuostata ir ji būtų tiesiog negaliojanti. Tai čia yra, kaip minėta, siekiant apsaugoti vaiko teises, todėl numatyti tokios sąlygos, kad nebūtų taikoma galimybė naudotis asmeninę nuosavybės teisę priklausančių turtų Virginijaus, tai vėlgi jau negalėtų. Todėl vedybų sutartis, iš tikrųjų sąlygas mes galime surašyti, gyvenimą galime prognozuoti labai sąlyginai ir tikrai tai nėra visiškas saugiklis, sprendžiant klausimus, kurie gali būti kiekvienu atveju labai įvairūs ir priklauso nuo konkrečios poros, sakykime, poreikių ir jų interesų.